Ne, paprasčiausiai kokia, vat, koks... Kokia skaičių? Nu, Kotryna, koks tau skaičius mėgstamiausias yra mokykloje? 12. O kiek tau metų? 8. 8. Uh-huh. 8 jau iškritė, gerai, tada renkamės 12. Kotryna patarė 12, pasižiūrėsime. Kaip jūs, ponia Marija? Gerai. 25 litai. Jūs manote, kad ten yra 25 litai. Tikimės, kad ten yra 25 litai. 25 litai. Ai! $30,000. Bankas prieš tai siūlė $3,000. Na kągi, palauksime. Palauksim, pažiūrėsim, ką pasiūlys bankas. Nežinau, aš kadangi aš va taip jums paimsiu, pasirašysiu čia, užrašysiu autografą, gerai, kad jūs kitame žaidime dalyvautumėt dar. Aš jums dovanoju šitą biletą. Ačiū. Tikiuosi, jis bus laimingas. Dėkui jums. Kągi, mylėjai, laukiame jūsų skambinančių telefonu 1606. Kol kas mums nesiseka, bet tai dar nereiškia, kad mes šį vakarą nelaimėsime. Žaidime taip arba ne. Banko pasiūlymas. Banko pasiūlymas. Aš tikiuosi, čia yra 100 000. Įdėmiai klausom. Bankas siūlo jums, ponia Marija, pasikeisti lagaminą. Bankas mano, kad jūsų situacija yra kol kas tragiška. Jūs pasitikite bankais, ponia Marija? Taip? Ar ba ne? Tai paklausiu, kad yra keisti, ne, pagamina. Ne, gal. Vyras visai be nuomonės. Ne. Pas mus. Ne. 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 Dar ką nori. Ne. Man, tai čia nekeisim. Nekeisit, jo? Ne. Žaidžiam toliau. Gerai, dar 3 sekundės. Ačiū. Dar 3 lagaminai. 100 000. Čia yra nei daug, nei mažai jums. Nei taip? Daug, nei mažai, nu kiek čia gali būti? Na kągi, pažiūrim, kaip tas jūsų jausmas, ar apgavo jūs ar ne. Atidarom skrynę ir ten yra 750 litų. Kągi, jau mūsų situacija gerėja. Jau šiek tiek artėjam. Tai pirmas bandymas. Iki banko skambučio dar liko 2. 7. 7. Kiek pinigų yra jūsų skrynioje? Jūs laimėtumėt 5 000. 5 litai. 5! Gerai, mus tenkina šitą sumą. A ką ten tie 5? Atidarykit ir pasiimkit 5 000. Jeigu ten 5, 400, tai nėra blogai. Tai nėra blogai. Na ir dar vienas bandymas. 6. 6, labai liūdnai, bet aš manau, kad tai bus gerai. 25. 25 litai, labai taip. Gerai būtų. Jūs tada laimėtumėt 4 500. 25 litai. 25 litai, Jovita! Super! Ačiū jums ir žinoma sveikinu jūs. 4 500 litų jūsų, Jovita. Kągi, laukiame banko pasiūlymo, o aš mylėjams televizijos žiūrovom priminu, kad neišvengiamai artėja Mega 5 žaidimas. Kovo 7 dieną tiesiogiame eteryje mes pralošime jums beveik 2 milijonus litų. Aš noriu pasakyti, kad žiūrovai namuose laimės 1 000 000 litų. Nei daugiau, nei mažiau. 1 000 000 litų. Žinoma, jūsų laukia nuostabus, elegantiškasis Citroën 3. Tai yra tikrai komforto ir galios sąjunga. Žaiskite, skambinkite telefonu, siūskite trumpąsias žinutės, telefonu 1606, auksinis telefonas, aš tikiuosi, jau kaista. Atvykite į studiją ir laimėkite žaidime, taip arba... Yeah. Klausau? Mes tai suprantam.
Na, nežinau, ar patenkins jūs šitą sumą, kurią siūlo bankas. Bankas jums siūlo dabar lygiai 10 tūkstančių litų. Vyras jums nepadeda, ką sako vaikai, mama, ne. Ne, ne, Gintarė sako ne. O Kotryna? O Kotryna sako... Nežinau. Nežinau. Nu, tokia situacija, aš irgi nežinau. Žiūrėkit, 5 yra, ne, žiūrėkit, 3 tūkstančiai, yra 20 tūkstančių, yra 50 tūkstančių, yra 100 tūkstančių. Ir yra, pasižiūrėkit, yra 5, 10, 50 ir 500. Labai rizikinga. Rizikinga, taip. Kas nerizikuoja, tas negeria šampano. O jūs geriat šiaip šampaną? Ir žaidžiu, ir geriu šampaną. Ne, reiškia, jūs labai rizikinga. O gal lagaminą norit pakeisti? Žaisti. Labai rizikuoju. Vyras sako žaisti, bet paskui vėliau sako ne. Vėliau, ne. Ne man spręsti, sako jis. Labai rizikuojat. Ne, gal... Užtektų. Vis tiek žaisim, vis tiek dar laimėsime. Jūs jau nebe, jeigu jūs sustojat, jūs gaunat tik 10 tūkstančių litų. Bet aš aplamai sakau, vis tiek dar žaisim, mesgi pastovų žaidėjai. Ai, ta prasme. Taip. A, jūs labai optimistė. Taip. Didelė. Kitą kartą gal pasiseks, dar prieš akis mėga. Ja, pasižiūrėsime. Taip. Ar jūs buvote, tai jūs jau nutraukite žaidimą, taip? Tikriausiai taip, ten taip. Manęs nepatenkina atsakymas tikriausiai. To aš dar esu. Nusiraminkit, nesinervinkit. Vandens gal? Ne. Taip arba ne. Gerai, skaičiuoju iki 3, jeigu jūs apsisprendžiat. Aš apsisprendžiu 10 tūkstančių. 10 tūkstančių. Pasiimat, spaudžiat mygtuką ir pasiimat 10 tūkstančių. Taip. Gerai. O dabar pasižiūrėkime, kas laimėjo žaidime taip arba ne anksčiau. Dėmesio į ekraną. Aš esu Janina iš Vievio. Nutariu taip arba ne palošti. Na ir... Pabandžiau iš pirmo karto, nusinčiau žinutės 2 ir patekau į taip arba ne laidą. Taip arba ne lošime laimėjau 10,5 tūkstančių litų. Pinigus investavau į žemę truputį ir pirkom stogo dangą, nes stogas buvo kiauras, labai labai patenkinti. Įsiliko, kad turim naują stogą virš galvos. Perku bilietukus, siunčiu žinutes, skambinu ir tikiuosi ir noriu patekti į Mega 5 lošimą ir tikiuosi, kad gal ir pasiseks. Prašau atidaryti dar 3 skrynės. Galbūt kam nors dar kartą studijoje nusišypsos laimė. 11 numeris. 20 tūkstančių. 20 tūkstančių, jūs taip manote. Taip. Taip, prašau, atidarykite. Ir čia yra... 20 tūkstančių! Taip!